Tai va, šiandien varysim Mituva praplauk nuo Užtvankos iki Nemuno. Dabar vot atvarėm. Reikia viską nusileist baidarę. Čia seniau būdavo atidarytas šitas keliukas. Iki pat apačios nuvažiuoja, dabar uždaryta, tai teks neštis viską. Nieko to, kad nusinešim. Tada reikės mašiną nusivaryti iki finišo ir tada paims Nojus ir mane atveš atgal čia ir tada šoksim į vandenį ir judėsim. Reikia atsargiai, kad niekas nenuneštų manęs. Ir vot gražiai nusinešim žemyn. Dar va taip policija pralikė pro šoną. Tokia stabtelėjo lygtais prie tos mašinos, bet matė, kad atgal einu. Galbūt įtarimų per daug nesukėliau. Gerai, nusimetėm viską. Iš tikrųjų gal net nesimatys, nes čia irgi toks pylimas. Kamera gal jeigu nesimato, tai tikriausiai, kad nuo kelio nesimatys. Gerai, reikia lėkti mašiną greit numest ir grįžti čia atgal. Mašiną palikom prieplaukoj prie Nemuno. Dabar tais reikia atgal nuvykti prie Užtvankos ir tada jau galėsim varyti. Tiek tik važiuodamas pastebėjau, kad labai nemažai žvejų yra. Tai bus tikriausiai didžiausia kliūtis šiandienos. Pasiruošimas ilgiau truko negu kad tikėjaus. Galimai reikės atsimti ir žibintuvėlį ant galvos. Grįšim. Galimai gali būti tamsu, nes turiu įtarimą, kad bus labai seklių atkarpų. Bet jeigu ne, tai valandėlį su pusė ir turėtumėm grįžti. Dar šiandien išbandysim naują kamerą ir pažiūrėsim, ar šitas setupas kameros mums gražiai veiks, ar nekris lauk. Tai toks irgi testavimo šiek tiek bus šiandieną. Jau bus ir tikrai paskutinis išplaukimas, nes po poros dienų jau išvarau į Arktį sezonui. Neprivaidinsim šiandien čia. Galėjau iš tikrųjų gylio kažkiek tais yra. Buvo galima ir įčiuošti pilnumoje. Bet irgi vat, su ta kamera nesinori kol kas dar per daug raganėti taip. Reikia po truputėlį. Labai jau krenta žemyn. Galimai sistema ne pati patikimiausia, bet šiandien pakankamai ramus vandenėlis laukia. Turėtų visur būti tiesiog stovintis vanduo plius minus, galbūt kažkiek srovės. Žiūrėsim, ką šiandien pamatysim ant šitos upės, galbūt kokių bebrų, ūdrų. Tai visai smagu pamatyti. Tikriausiai susitiksim nemažai žvejų, ypač netoli Nemuno. Nes kiek mačiau, tai tikrai nemažai ten jų tupi. Tai reikia tikėtis, kad jie smarkiai manęs neprakeiks tenais. O medžių prikritę normaliai irgi. Keliai va šitose vietose tai taip vaikystėje visur išnaršyta, bet niekada netekę va taip plaukti šitą upę net. O atrodo ten vos ne kiekvieną dieną čia
miškuose kažką veikdavai, žaisdavai, statydavai kažkokias būstinės ar dar kažką tais. Ir visada prie tos upės taip irgi nueidavai, ten pasivaikščiodavai, dar kažką ten kartais gal perbrisdavai, kai būdavo sekliau. Tai labai tokia nostalgija paima plaukiant. Irgi ant kameros dabar bandau skirtingus kampus. Dabar kamera šiek tiek žemiau yra paleista. Tai tikriausiai labai nemažai vaizdo, tiesiog irklas į kamerą tiesiai. Bet pasikėlus į viršų biškį svirduliuoja, reikėtų kažkokią stabilizaciją biškį padaryti su kokiam virvutėm ar su kažkuo tais. Dar pabandysim iš galo kaip. Nes dabar tai tiesiog uždėjęs tokį pritraukiantį laikiklį, kuris galimai gali atšokti bet kada, bet esu prisirišęs šiek tiek. Galimai matosi valas ties čia. Artėjom tikriausiai prie šiandienos vienintelio, tikiuosi, išlipimo vietos buvusio laboratoriumo, ar kaip jisai vadinasi. Dabar kažkas tiesiog ten gyvena, bet yra slenkstis tenais, kur vanduo pakrenta. Ir jisai tikrai yra padarytas iš betono, tai priklausomai, kiek čia to vandens yra, arba bandysim visą pralėkti tiesiog, bet kadangi baidarė ilga, turiu tikimybę, kad mes tiesiog pakipsim, tai reiks išlipti ir tiesiog persinešti šiek tiek. Tikiuosi, kad niekas nesupyks. Aišku, kiek čia gali 5 metrus nuo kranto vis tiek eiti. Tai kaip ir neturėtų gal smarkiai supykti, vis tiek čia tikriausiai tokių kaip aš besinešančių nėra labai daug. O čia matosi, jie ir lieptelį turi, o kažkokių vandens dviračių senai nenaudotų, bet galimai dar veikiančių pasistatė. Mes priplauksim arčiau pačio slenksčio, pasižiūrėti, koks ten tas vaizdelis iš tikrųjų. Jis pakankamai galbūt ir aukštas yra. Taip irgi prie šito pačio slenksčio taip smarkiai daug laiko nesu praleidęs. Priplauksim arčiau. Aišku, nesinori čia smarkiai nusibaudinėti šitos baidarės. Būtų plasmasinė, tikrai praleikčiau, bet dabar atrodo, kad pakankamai skaudžiai būtų šitai baidarė. Tai per šitą pusę nesinešim. Tiesiog pasinešiu rį, kad nebraižiu dabar nesinai. Vis tiek tas dugnas tvarkytas. Slidu. Bet mes jau kitoj pusėj. Iš tikrųjų, dabar tai pažiūrėjus iš šitos pusės, nežinau, ar matosi tenais už šito bliūdo, kitoj pusėje yra labai gražus nuvažiavimas žemyn. Tai galbūt ten būtų buvę labai puikus nusileidimas, nes pakankamai nuožulnus yra nestatus. Bet čia jau aš tikrai atgal nesinešiu. Kitam kartui galbūt pavasarį grįžus reikės taip ir padaryti. Bet tikrai būtų smagu su normaliu upės kajaku ties čia pažais, galbūt tiesiog nusileist, grįžt per tenais, vėl leistis, pažaidimą tokį padaryti. Mes va toliau aš čia pasidedu po kol kas ir baigiant persinešti. Sakoma, viskas turi savo paskirtį ir šito laivuko paskirtis tikrai nėra daryti tą, ką mes darom ir upėm lygiuoti. Jisai labiau skirtas yra jūrai. Nors jūroje irgi gali sutikti
visokių srovių ir panašiai. Su purslais ir su viskuom. Dabar susitvarkom visus reikaliukus. Įsikabinsim vėl. Tai čia galbūt ant šlapio net geriau lips. Galbūt šiek tiek reiktų pažaisti toj srovei. Pažiūrėti, kaip čia kas atrodo iš arčiau. Buvo neblogas bliūdas toksai. Galimai žuvim gal, kad iškilt būtų. Bet kokies čia, kur dabar Baidarinis taikis yra, tai galimai čia būtų įmanoma nusileisti. Pabėgo šonus. Normaliai. Galbūt ir užteks mums šito pažaidimo. Smarkiai nebraižyti. Bet jau prie to didesnio nelabai ir eina priplaukt. Galimai gaunasi tenais duobė nemaža. Su mažesniu kajaku atvarius plasmasiniu. Jam vis tiek jaunėtis nebaisu, kaip ir. Dar vanduo būtų pakilęs, ten tų akmenų yra. Tikriausiai gautis visai įdomios kliūtys. Čia irgi kažkoksai tai statinys, vamzdžių pilna viduj. Neįsivaizduoju kas. Galbūt irgi kažką su upė veikiant. O, kokia gervė ar garnys. O, šiltnamiukas. Ar net pirtelė pastatyta tokia, kaip šiltnamis. Mačiau laktos tokios, kaip vištiniai ir pečiukas viduj. Nice, žmonės pasidaro. Tvariai, pasikūriai, iššokai į mituvą. Gal ir neblogai. Galimai prasideda Seklių upės dalis. Kas manęs nežavi smarkiai, bet kaip ir buvo tikėtasi iš tikrųjų. Visą laiką, kol Baidariai džiuvo ir buvo tvarkoma, taip normaliai lijo visos upės. Bele kaip aukštai buvo, srovės buvo ir
tuo pačiu geriausiu laiku ir negali plaukti. O dabar, kaip tik kokią savaitę be lietaus visiškai. Tai dar iš tikrųjų stebina, kad po kol kas to vandens yra. O matau šiek tiek sparčiau judančio vandens. Tikiuosi, jis ten sparčiau juda ne dėl to, kad ten nėra vandens, o dėl to, kad tiesiog, kad bus matyti. O, čia dar pakankamai. O, su tokiu pralindimu net. Fainai, fainai. O, čia. Galbūt ir smagiai nustebins šito upė mus. O, medžius. Aišku, baidarės tokio ilgio valdymas yra tikrai neįspūdingas. Manevringumo neįspūdingai, bet kol kas judam, viskas normaliai. Čia labai smagiai iš tikrųjų prasiplaukė taip. O čia iš tikrųjų tai tikrai netgi žinau šitą atkarpą, nes čia tikrai ėjęs bridės. Visą šitą vietą. Čia tokios lankos yra šitoj pusėj. Nu, fainai, tokia grinai nostalgija imu. Smagu, va taip sugrįžti į tokias vietas. Iš tokių graži upė. Pavasarį tikriausiai arba šiek tiek ankstyvesnį rudenį, kai dar lapų yra, turėtų čia būti labai įspūdinga, labai gražu. Sukeitėm biškį kampą kameros. Tiesiog bandysim pasitestuoti visus dalykus ir kaip kažkas žino, galbūt ateinančią vasarą planuoju šiokią tokią didesnę ekspediciją. Tai bus plaukiama nuo Vilniaus iki Marių upėmis ir tada Baltijos pakrantę iki Talino su sustojimais kaimeliuos, miesteliuos. Daug kempinsim, daug bandysim bendrauti su vietiniais žmonėm pakeliui. Žodžiu, bus visko. Jei kažkas norėtų prisijungti kokiai nors atkarpai dienai, 2 dienom, savaitei, mėnesiui, galbūt 2 mėnesiams, visai kelioniai, žiauriai kviečiu. Nu, turėtų būti sunku, bet kartu ir toks išbandymas jėgų, dvasios. Pati idėja visa gimė nuo mano susižavėjimo Baltijos kelio iniciatyva. Tiesiog man protu nesuvokiama. 2 milijonai žmonių susikibę rankomis. Tai dėl to prie šito plaukimo bandysiu kviesti kuo daugiau žmonių, kad prisijungtų. Taip pat iš Latvijos ir Estijos, ne tik iš Lietuvos, galbūt ir visai iš kitų pasaulio kraštų. Bandysiu tiesiog kuo daugiau žmonių prikviesti ir tokį padaryti irgi Baltijos šalių sujungimą. Šiek tiek tos vienybės parodyti tarp mūsų 3 Baltijos sesyčių.
pagrindinė baterija išsikrovė. Turiu dar vieną atsarginę. Tai greitai išsitrauksim, priekį man atrodo. Reikia išsidžiovinti rankas, nes nori ten į vidų pačios kameros sušlapiau. Baterija 100% vėl. Aišku, aš šitiek šneku. Ta baterija reina pakankamai greitai. Bet susipakuosim. Įdėsim toliau. Iš tikrųjų buvo tokių visai smagesnių vietų. Upės tėkmė pakankamai paintensyvėjo. Aišku, nėra nieko šalau. Bet pakankamai smagėjo, o tikėjausi labai, kad jau bus dabar taip seklu, kad neštis reikės. Bet pakankamai gerai. Galim judėti toliau. O, kažkiek per šiukšlės. Tokių salafanų. Prieš tai išsikrovinėjo GoPro ir belekiek ančių buvo panirusių tiesiog. Tai priplaukiau ir prie pat priekio baidarės jos nėri lauk. Tolumo irgi labai daug paukščių. Ir vienintelis toks intensyvesnis momentas buvo kol kas upėje ir realiai baterija buvo jau pavargus. Nulūžo, nu nenulūžo, atkibo lipuškė GoPro. Tikrai, tikriausiai geriau laiko tas pričiupėjęs negu GoPro lipdukas tokiu atveju. Kiek mačiau, žmonės dar prasigrėžė patį tą visą laikiklį, nes kaip klijai rodo, tai nelaiko. Gerai, kad buvau prisirišęs viską, nes krito tai į vandenį. Tai šita klaida jau buvo senai išmokta ir dabar jau nieko kamera neina nepririšta vandenyje ypač. Ką teks stot, persimenkuot viską ant priekio vėl, arba galbūt pabandyti įsivesti pritraukėją į galą. Taip surast tokį gražesnį sustojimą. Persimontuosim. Su visa lipuškė atlipo ir tiek. Įdomu iš tikrųjų, nes turiu irgi tą lipuškę vot ant šalmo viršaus. Nežinau kiek, 3 metai. Nei kartų nėra pavedus. Bet gal ir tiek vandens daug negauna, nors ir vartaisi nemažai visokių nesąmonų darai. Gerai. Galbūt dabar laikysis. Po biškį pradedam semti baidarę vandens. Labą dieną. Kaip sakot? Yra iš tikrųjų, tikėjausi, kad reiks temptis, bet
Tikėjausi tikrai, kad mažiau bus, bet yra vandens dar. Nors ir nelėjo jau tiek laiko, bet... Tai viso. Biškį ir akmenų. Yra jau ne spaudimo kamera net laikė tiek. Paliksim po kokias šitokį kampuką pafilmuoti. Manau, keisim dabar jau kampą. Į priekį dėsim, nes iš galo labai sunku kontroliuoti. Gerai, pasitvarkėm šitą reikalą. Džiaugiai, reikalų nemažai, bet visi reikalai iš filmavimo pusės. Tai reikės ieškoti geresnių sprendimų šitam dalykui. Veikiausiai neapsieisim ne išgręžę skylės. Arba pritraukėję reikės jau labai kažkokį gerą surasti. Didžiai kelionė būtų visai fun turėti tokį kampą. Būtų galima ir pasakoti, ir jau jei kokį rusų povandeninį laivą pagavus, jau nereiktų taikyti smarkiai ten, ar telefoną traukti, ar pirštais badyti, nes eitų ir pasukti, į kurią nori pusę su šita 3x kamera. Galimai va, tas kampukas iš priekio dar ir geresnis negu iš galo. Žiūrėsim, kiek čia mums laikys jisai. Aišku. O, kažkas ir šokinėja, tų žuvelių yra. Kol kas dar tik vienas žvejys, bet žinau, kad dar bus jų nemažai. Dabar čia esam netoli Jurbarko gimnazijos. Tai kilometro bėgį, gal 500 metrų turėtų prasidėti. Mums išvenginėti reikės jau visų šitų mūsų žvejų. Labą dieną. Nemažai apsėdę. Sakė, vakaro lauks biškį geriau kips. O čia jau dabar iš abiejų pusių. Labą dieną. Labą dieną. Čia jūsų šitas, ne? Labą dieną. Labą dieną. Labą dieną. Labą dieną. O kažką pavyksta ištraukti? Nesėdėtų visi. Jo. Tai aš čia jums iš aukštupio dar žuvies atnešiu.
Labą dieną. Labą dieną. Labą dieną. Pavyksta kažką ištraukti? O gal atnešiu to žuvies iš aukštupio jums? Labą dieną. Galimai tikrai patapom nemėgstamiausių žmogum jiems. Bet atrodo visi geros nuotaikos, dar pasisveikinti, aišku, parodai, kad ne tik sugadinti žvejybą tvariai. O tai kol praplaukėm, iš tikrųjų šiek tiek ir ištraukė porą tų žuvyčių, net nežinau iš tikrųjų, ką jie čia žvejoja. Taip pat po dešinę pusę galima matyti didįjį Jurbarko apžvalgos bokštą. O čia tokia Jurbarko laivybos pramonė. Kažkada buvo tikriausiai. Dabar jau nelabai. Kiek esu girdėjęs, kad kažkokių planų yra atgaivinti visą šitą industriją šitam krašte. Tai žiūrėsim, gal kažkada bus ir kažkoks tais rimtesnis uostas čia. Toks laivelis. Įdomu pažiūrėti. Matęs toks tikriausiai visko. Inkaras toks visai rimtas. O iš Kauno. Gerai čia atrodo. Oi. Jau čia nepririkuosi daugiau. Įdomiai. Biškai palandžiot. Tarp tokių. Įdomi tokia padanga rimto traktoriaus. Irgi priplaukimas. Aišku, jau užkelt krovinio nelabai čia užkelti. Tikriausiai čia tik stovi, kad stovėtų. Pasiparkavę. Dar prie Jurbarko tilto biškį šiek tiek pažaist. Ir varysim namo. Išsidžiovint baidarę. Susipakuot žiemai. Ir viskas.
paskutinis pasiplaukiojimas jau šių metų. Nebent dar Suomijoje pavyks, bet kaip manau, ten jau bus tikriausiai pradėję užšaldinėti vandens telkiniai, vis dėlto Arktis. Ką turim Nemuną ir Jurbarko tiltą. Bandysim šiek tiek pajudėti arčiau tilto, pažaisti su srove tenais ir suksimės atgal, nes ir kam tuoj pradės. Baterija irgi 7% likę. Ir ką esam už kolonos. Toks susidaro užutekis. Galim net neirkluot, mus neša į priekį aukštyn upe. Tai dažniausiai tarp šitų kolonų taip ir susideda viskas, kad srovė yra stipresnė ir turi tokius užutekius. Ir labai smagu taip pirmyn atgal jais, nenaudojant daug energijos, varinėti. Tai ką ir pabandysim dabar. Žiūrėsim, aišku, kiek čia mums užteks energijos. Ir mums tokio judesiuko tiesiog kaip ir plius minus turėtų užtekti beveik į kitą pusę nukeliauti. Nu jau pradėjo nešti atgal. Tai teks šiek tiek. Ir čia atstumo irgi yra tarp šitų kolonų, tai smagu. Nu ir dar vieną. Tokia beveik pusę to atstumo įvarai. Po to iš tikrųjų to ir kaimo daug nereikia. Tai prieš srovę gali kaip keltas ir judėti. Labai mažai reikia energijos šitam dalykui. Ir mes jau kitoj pusėj. Nu, tikriausiai aną pusę jau ir nevarysim, nes žolėm ten apaugė. Nu, dar turim kelis procentus baterijos, tai dar apsivertimą padarysim, bet rankos jau suledėjusios, reikėjo dėti šitas pirštinės jau prieš tai, bet turėtų dabar šalčio per galvą duoti normaliai. Hadara beveik išlaikė kampą. Nebuvo pats mažiausias apsivertimas. Galimai šiek tiek skubotas. Bet šoko gauni šiek tiek. Į šaltą vandenį taip. Ką, gerai. Tiek ir užteks šiandienai. Ir tikriausiai jau šiems metams. Susiirsim pavasarį.